Scenarijaus autorė Zubkova, režisierius Dekteriovas, operatorius Kameneckis, kompozitorė Nazarova. Filmą dubliavo Lietuvos televizija. Tekstą išvertė Ramutė Girkontaitė, dubliažo režisierė Aldona Vederaitė, garso režisierė Nijolė Rekašiūtė, redaktorė Lidija Dubauskienė. Taiga, klaidi taiga, ni kelio, ni takelio. Kur šito miško pabaiga, vien kedrai galvas kelia. Tankynėse laukių namai, žmogus net nesustoja. Galiūnas kedras čia ramiai, daug šimtmečių žaliuoja. Jis viso miško pažiba, išminčius nematytas. Susišneka žvėrių kalba su kiaunėm, voverytėm. Lig šiol vargai vieni niekai, bet šit visus bėdą sukėlė. Taip ir prasideda vaikai, ši mūsų pasakėlė. Skubėkim greičiau po kedru, bėdoj nepaliks vis draugų. Pirmyn kariai, tegu čionai, po mūsų lieka pelenai. Manęs visi, ugnis tikrai labai baisi. Degam. Oi, kančia. Jau generolas gaisras čia. Karių daugybę turi jis ir gyvo nieko nepaliks. Mums nėra ko nerimaut. Mes gaisrui eisime tarnaut. Negali būti, kad staiga sudegtų ši puiki taiga. Ugniai žiauri, bet nuo liūties
ji bėga, tartum nuo mirties. Lietuti, kur tu gelbėk mus, kitaip visa taiga pražus. Daugiau čia neis. Šviesu, atgyja žolės. Iš siaubo garo kamuoliais pavirto generolas. Oi, vargas mums. Aplinkui tuščia ir skurdu. Vien krūvos pelenų juodų. Ir šitoje dykynėj vėl slepiasi ugnis, naujas jėgas mėgina. Palei kelmų šaknis. Na, ko nuliūdote visi, ko ašaros jums rieda? Miške ir taip drėgmė baisi, nustokit ar negėda. Pasiūsiu savo anūkus, jie ugnį pergudraus protingi. Jie pasodins naujus miškus, mažyliai dirbt netingi. Prisėskit truputėlį. Oi, tai dėl jūsų aš bijau. Laimingai mažutėliai. Pas gaisrą bėk su ta žinia. Gerai, tik tu pavyk mane. Keliaujam per takelių, aš irtau. Žolytės rodo kelią šiuo metu. Nepaspruks ugnis pikta, greitai bus kova baigta. Su ugnim kovas pabaigę, atauginsim naują taigą. Ir žvėreliai džiaugsis jam.
Pas generolą leiskit mus. Tyliau, išvargęs jis ir neramus. O mes atbėgom tekinom. Su neramiom, slaptom žiniom. Man pamiegoti būtina. Aš nemiga sergu. O čia kažkas vėl bodina ir kelia iš miegų. Čia siunčia kedras anukus, jie skuba net sušėlę. Kuprinėse riešutukus atnešto jau mažyliai. Tave, jie sakė, sunaikins. Tad štai ką sugalvoj. Mažyliai mišką čia sodins. O, koks baisus pavojus. Suimkit juos, tas pygauja kiekvienas savo balseliau. Puiku, aš jūs tarnyboje nuodėguliais keliu. Kai tik jie mums gyvi paklius, sudeginkit riešutėlius. Pušis ir berželius neša pusklaustelis. Upeliuk! Upeliuk! Nuplaukit nedrąsiai, būk gerutis, neužtruk. Tai ir ugnį raksim. Mums ugnį nugalėti. Budėk ir pasiruošęs būk. Ją vandeniu užlieti. Na štai, broliuk, kaip nuostabu. Mes lyg nuodėguliai abu. Apgausim gaisrą sodinį ir paskandinsim vandenį. Kokia sunkiai galva, o juk buvau stipruolis. Ar mano kariauna gyva? Kur jie visi prapuolė? Mes čia, visi kareiviai čia, prie jūsų budime nakčia. Aš peršalau ir apsirgau. Tad ir ligoninė greičiau. Ir už upelio, netoli. Tokia puiki, tokia tyli. Gydykit, brangieji, kasdien liga sunkėja. Ach taip, jūs neapgausite manęs.
Nenaudėliai greičiau! Nenaudėliai judėti! Aš čia kankorėžius mačiau! Suirti jos galėjot! Sugaukite tos mažiukus! Sudedinkite riešutukus! O pagaliau, nebenubėgsite toliau! Ramybė bus. Prigėrė gaisras, nepaspruko. Išdygščia miškas nuostabus. Iš mūsų riešutukų. Užaugs kedriukai dideli, turės jie anūkus, kuriuos taip pat pasiūs toli, ten, kur nėra miškų. Bet pas senelį iš toli ateis maži ir dideli. Jis išmintingas kaip žmogus ir kaip žmogus dosnus. Pažįsta į taigoj visi ir džiaugiasi gamta. Mums lenkės jo galva šviesi ir pasaka baigta.